Sutarimas darbuotojų, darbdavių ir vyriausybės dėl minimalios algos didinimo per 5 metus. Ir aš tą vertinu kaip ypatingai svarbu ir stiprų pasiekimą. Noriu padėkoti Lietuvos darbuotojų atstovams, profesiniams sąjungoms, taip pat ir darbdaviams, kurie įsiklausė į galimą siūlymą, jį žinoma analizavo, svarstė savo argumentus, bet sutarėme, kad 2024 metais minimali mėnesinė alga turėtų padidėti 10%. Vadinasi, į rankas, skaičiuojant pagal siūlomą formulę ir NPD didinimo, Lietuvos žmonės turėtų, uždirbantis minimalią algą, turėtų uždirbti 709 eurus. Tai šis padidėjimas yra turbūt svarbus keliais aspektais. Pirmas aspektas yra, kad dėl jo susitarta, o antras yra tai, kad šis minimalios mėnesinės algos dydis, būtent į rankas padidėjimas žmogui uždirbančią mažiausiai, turėtų gerokai viršyti prognozuojamą skurdo rizikos ribą, kurią šiai dienai prognozuoja Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos specialistai. Jeigu 2023 metais skurdo rizikos riba prognozuojama buvo vos 1 ar 2 eurais mažesnė už minimalią mėnesio algą, tai 2024 metais prognozuojama, kad skurdo rizikos riba turėtų būti apie 674 eurai, o minimali mėnesinė alga į rankas 709 eurai. Na, aišku, kad situacija yra neapibrėžta, bet šiai dienai turėti rekomendaciją iš trišalės tarybos, kurioje yra sutarti dydžiai, yra, sakyčiau, didelis ir stiprus žingsnis į priekį. Turėtų turbūt būti, na, kažkokie gana dideli iššūkiai ar papildomi poslinkiai, dėl kurių nuo šio susitarimo reikėtų atsitraukti. Aš būčiau linkusi galvoti ir tikėti, kad šis susitarimas bus įgyvendintas. Lietuvos bankas siūlė kelti minimalią algą 13%. 10 vis dėlto yra mažiau, kodėl jūsų pasiūlymas, jūs sakote, vis tiek yra geriau. Labai svarbu skaičiuoti, kiek mažiausiai uždirbančių žmonių pajamos padidės į rankas. Todėl šių dviejų instrumentų, tiek minimalios mėnesinės algos augimas, tiek neapmokestinamojo pajamų dydžio, jisai sudarė palankesnę formulę, galima taip pasakyti, kai nauda žmogui gavosi didesnė, apjungiant šiuos abu instrumentus. Ta įvertino ir profesinės sąjungos, ta įvertino, tai yra darbuotojai, ta įvertino ir Lietuvos darbdaviai ir manome, kad šita formulė Lietuvos gyventojams yra pati naudingiausia. Tai yra 709 eurai į rankas, tai vadinasi, šitą lūkestį mes atliepėme ir dėl to tikrai galiu pasidžiaugti, kad sutarta formulė yra didesnė negu buvo lūkestis minimalus į rankas. Kiek žmonių tai palies, kiek žmonių šiuo metu gauna? Šiuo metu gauna 26 tūkstančiai Lietuvos darbuotojų minimalią mėnesio algą, daugiausia apgyvendinimo, maitinimo sektoriuose, tačiau minimalios mėnesinės algos kėlimas, aišku, jis daro iš apačios spaudimą ir tiem žmonėm, kurie uždirba iki vidutinio darbo užmokesčio, tai tas kėlimas, jisai tikiuosi, kad tikrai Lietuvos gyventojams padės. Man atrodo, kad minimali mėnesinė alga turi būti adekvati, žinant tai, kad auga ir kainos, kad turime pakankamai nemažai iššūkių, tai tas augimas turi pasijusti. Ir mano įsitikinimu, šis kėlimas pagal ekonomikos galimybes yra toks, kurį žmonės pajus. Ačiū labai visiems uždėmesi. Ačiū labai. Ir ačiū vyriausiai derybininkų.